Sveiki visi žaliai balti. Šiandien Žalgiris sutinka su Eurolyga grįžusią ACVL komandą. Šiandien mūsų laukia ne tik įdomios rungtynės, bet ir taip pat įspūdingas ilgosios pertraukos šou. Tai ką, keliaujame su manimi sukūrė. Viskas fainai, iš tikrųjų, kai susitikau, negalėjau patikėti, kad su tokio lygio žvaigždė išties galiu būti ir dar kalbėjom apie valandą, tai iš jūsų, wow, kažkas rankos drebėjo, viskas, bet... Dabar toks momentas, apie tave visi šneka, apie tave visi žino, tu esi realiai moterų krepšinio pažiba, ar sunku susitvarkyti su visu to dėmesiu? Iš pradžių buvo sunku, bet dabar kažkaip jau pripratau. Į ką galbūt lygiuojasi, kas buvo gal tas savo idealas, augdama į kurį žiūrėjai ir galvoja, aš bus tokia kaip jis ar kaip ji? Tai visą laiką Lekavičių žiūrėjau, o prieš metus vat, prancūzė tokia Marin Johannes, kuri ir žaidžia šties to, tam klube, kur aš ir buvau nuvažiavus ir turėjau treniruotis. Aš pati žaisdama krepšinį visą laiką tikėjaus, kad Žalgiris sukurs moterų komandą ir mes galėsim ten žaisti. Ar tu norėtum, kad tai būtų? Aišku, norėčiau, gera sistema, kodėlgi ne. Tai aš manau, mes čia siunčiam žinutę, kad sukurtų Žalgiris moterų komandą, taip? Taip, būtinai. Ir tada galėsi vienas ar vieno žaisti prieš Lekavičių treniruotis. Jau, jau. Sakiau tik vieną dalyką, kad kai aš pats buvau paauglys, kai labai lošiau krepšinį, tai mano širdies komanda ir žaidėjai, tai buvo Jasikevičius, Šiškauskas, Macijauskas, nu, ir buvo aplinkybės, kad jie lošė vienoje komandoje ir tuo metu tai buvo Vilniaus Lietuvos rytas. Bet tikrai, aš buvau Eniso Votley ir, žinai, Franio Arapovičiaus, Edny, nu, žodžiu, visų gerbėjas didelis. Gerai, bandžiau tai čia tik prigauti. Matau, nepavyko. Nu gerai, kas per marškinėliai, wow. Tikriausiai tikrai ne pirmas kartas Žalgirio arenai. Ir ar atsimeni savo tą pirmą kartą Žalgirio rungtynėse? Žinok, labai keista, bet jis buvo ne per seniausiai, jis buvo pernai ir buvo tokioj simbolinių momentų, kai vyko ta nenustojama pergalių serija. Ir mane pakvietė draugas, atėjo, sakė, žinok, reikia dar, kad čia būtų tų pergalių. Nu ir tiesiog tai buvo fantastika. Aš ir šiandien, ir tą kartą iškart pradėjau galvoti apie Romos laikus ir, žinai, gladiatorių kautynės, kur būdavo tiek pat žmonių. Tai čia yra, nu čia yra didžiausias Lietuvos šou, man atrodo. Tai yra ir didžiausias, geriausias sportinis renginys, bet kartu ir didžiausias Lietuvos šou. Tu tik žinau, kad pas vaikystėje žaisti krepšinį. Taip. Ir tavo svajonė bus buvo krepšinį, kur galbūt žaisti čia. Kaip tam atliko? Nu tiesiog labai norėjau krepšinio iki pat 10 klasės, tai su visais menais taip kirtos ir kažkaip galų gale menai nugalėjo ir krepšinis nuėjo tik tai į hobio, į planą, bet jau taip beveik dėl to. Kiekvieną kartą, kai ateinu į varžybą, šiandien neišimtis, man tokie sentimentai užeina, nu blemba. Bet klausyk, jeigu nežaidžiant, tai kiek žinau, dabar koncertas bus? Kada gruodžio 27? Gruodžio 27, čia Žalgirio arenoje su visai šitai žmonėm bus koncertas, kuriame ne tik dainuosiu, bet ir žaisiu krepšinį. Pažadu. Gerai, ir ta proga, visai nu, kad tu krepšinį žaidęs, taip. Tu mums parodysi savo sugebėjimus. Su kamoliu? Ei, ar priėmė šitą iššūkį? Priėm, aišku, aš visus iššūkius priėm. Yeah. O kaip netikėta kamuolys čia? O, jėtų. Palaikyk telefoną. Palaikysiu. Gerai, čia.
Vidas mums parodė tiek daug triukų su krepšinio kamuoliu, tai mes prisirinkom pilną ledų krepšį ir eisim ieškoti Žalgirio fanų, kurie mums parodys dar įdomesnių triukų ir už tai gausi ledų. Paragauti, gali jau dabar įsigyti visose Maxima parduotuvėse ir taip pat Žalgirio arenos renginiuose. Turite ieškoti tokių žalių šaldytuvų ir pasiimti ledų atsigaivinti. Well, he gave me the look. He looked at you like, I'm not throwing this to you. Zach was like a good 10 feet in front of him. I was way in front. I was like, okay, do your thing, bro. Zach was 10 feet in front of Martin. He was like behind him too, though. Exactly. So I was like, oh shit, I hope he don't get back to it. I was like, please don't let him get back to it.